LRT Radioteka. Radio laidos, tinklalaidės, muzika. Nenušaunami siužetai. Sveiki. Šiandien per nuotolį prisijungusi Rasa Drazdauskienė. Sveiki. Ir aš, Ernestas Parulskis, kalbėsime. Rasa, apie ką mes šiandien kalbėsime? O va, žinai, mes jau taip seniai ir taip įvairiai kalbam apie detektyvus, kad dabar tu, Ernestai, tikrai nustepsi išgirdęs mano klausimą. Ir klausimas toks. O koks yra tavo mėgstamiausias detektyvų personažas? Tai yra seklys. Ir kodėl? Manau, nustepsi dėl to, kad atrodytų taip bene pirmas klausimas, kurį detektyvų mėgėjai išsiaiškina pradėję kalbėtis, ar ne? Bet vat, mes to kažkaip pradžioje nepadarėm, nes kažkaip iš pradžių kalbėjom gal daugiau apie mėgstamiausius detektyvų autorius, paskui personažus nagrinėjom visokiais kitokiais aspektais ir taip išėjo, kad šitoks beveik vaikiškas detektyvų mėgimo aspektas liko pamirštas. Tai ar mes galim jį taip palikti pamirštą? Ne, Rasai, tikrai jokiais būdais negalime ir jo labiau negalime, todėl kad mes jau, kaip ir pasakėjai, senokai bekalbėjom bendresnėmis detektyvinėmis temomis, nes vis atsiranda kokių nors operatyvinių naujienų, kurias būtina aptarti. Štai ir kitą savaitę mes imsimės naujausių detektyvinių serialų, todėl šiandien yra tikrai puiki proga grįžti prie bazinių dalykų, o seklių asmenybės yra labai svarbus tų bazinių dalykų elementas. Tai gerai, tai ir einam prie elementų. Ir dabar tik tai pradžiai pora išlygų, nes aišku, klausti apie tai, koks vienas seklys yra mėgstamiausias, yra turbūt visai nesąžininga ir netgi neįdomu, nes juk detektyvų žanre, kaip ir visur, egzistuoja nepasiekiamos viršūnės, jų neįmanoma nepaminėti. Ir tiesiog į šitą klausimą išeitų, kad visi atsakys, jog mėgstamiausias seklys yra Šerlokas Holmsas. Ir aišku, tai grina teisybė, nes nuo jo praktiškai viskas ir prasidėjo. Kad ir ką ten pasakotų įvairių antologijų sudarytojai, kurie ieško įvairių kitokių šaknų, bet juk akivaizdu, kad viskas prasidėjo nuo Šerloko Holmso. Gal dar kiti paminėtų Erkiulį Puaro, irgi dėl jo nepaprasto populiarumo, bet daugiausia tai yra dėl to, kad šitos detektyvus visi žino. Tai aš siūlau klausimą šiek tiek pakoreguoti ir padaryti šiek tiek sudėtingesnį, nes mes juk stovim ekspertai ar kaip. Taip. Tai va, pirmiausia, paliekam ramybėje visišką klasiką, tai yra Holmsą, Puaro, Miss Marple, va šitą viską. Antra, siūlau pasirinkti po tris savo mėgstamiausius seklius. Ir nesvarbu, ar čia yra knygų herojai, ar filmų, ar serialų. O jeigu, pavyzdžiui, herojus yra ir knygos, ir serialo, tai tada būtinai reikia pasakyti, kurį konkrečiai įsikūnijimą tu renkiesi. Ir va tuos tris herojus galima suranguoti pagal mėgstamumą, tai yra nuo mėgstamiausio iki mažiausiai mėgstamo, bet galima ir nesuranguoti. Taip, sudėtingas iššūkis, bet kaip tu ir sakai, mes ekspertai ir iššūkį priimu, bet priimus irgi su išlygomis. Aš visiškai pritariu tavo taisykliai palikti ramybėje visišką klasiką, bet dabar galvodamas apie bus artėjantį mūsų pokalbį, nujaučiu, kad tą kitą, ne visiškai akivaizdžią klasiką vis tik tai turėsiu panaudoti. Ir dar pagalvojau, kad aš noriu savo trejetuko reitingavimą daryti ne pagal mėgstamumo laipsnį, o pagal savo amžiaus kriterijus. Ir imsiu mėgstamiausią iš paauglystės, jaunystės ir pavadinkim iš savo paties kelių pastarųjų dešimtmečių brandos. O, labai, labai geras atspalvis. Tinka, aš irgi ne pagal mėgstamumą turbūt dėliosiu šiaip savo, bet dabar dar nemanyk, kad tai paprasta, nes yra antras reikalavimas. Kaip klasikiniai britiškai mokykloje sakydavo, yra reikalavimas discuss. Tai yra, mano laikais mokykloje tai atitikdavo reikalavimą arba atsakyti pilnu sakiniu, arba pagrįsti atsakymą. Tai vat, reikės paaiškinti, už ką būtent šitą herojų labiausiai mėgsti. Tai galiausiai viską susakius, planas ir nes tai tau tinka. Taip, planas tinka ir ta argumentacija, manau, sudėliosiu irgi lengvai. Ir taip pat reikia pridėti, kad šioje laidos formulėje aš matau ne subjektyvių asmeniškumo demonstraciją, kaip galėtų kas nors pagalvoti dabar klausydamas mūsų laidos, o stiprų edukacinį pranešimą, leisinti mūsų klausytojams prisiminti pamirštą arba atrasti dar negirdėtą detektyvinę literatūrą. Štai tikro eksperto žodžiai. Tai dabar ir pradedam. Gerai, aptarinėsim po vieną, ar ne? Tada aš pradedu ir, kaip jau sakiau, aš pasirenku neranguoti herojų pagal tai mėgstamiausi ar tik mėgstamesni, taigi bus trys sekliai, apie kuriuos man įdomu skaityti. Ir čia iš karto bus šiokia tokia apgavystė, nes mano pasirinktas seklys irgi priklauso aukso amžiaus klasikai, nors bent jau lietuviškoje aplinkoje žinomas kur kas mažiau už, pavyzdžiui, Agatos Kristi herojus.
Taigi, tai yra Dorothy L. Sayers 11 detektyvų herojus Lordas Piteris Vimsis. Apie jį Sayers dar parašė ir kelis apsakymus, ir taip pat, kas beje visai neretai nutinka detektyvų herojams, antro pasaulinio karo metais savaitraščiui Spectator Sayers dar rašė Vimsių šeimos laiškus, pasakodama apie jų gyvenimą karo padėties laikotarpiu. O kai pati Sayers mirė, kita rašytoja Jill Patton Walsh nebaigto rankraščio pagrindu pratęsė detektyvus apie Lordą Piterį ir jo žmoną Harrietę. Taigi, žodžiu, galima sakyti, kad šitas herojus turi dvi autorės. Aš jį labiausiai mėgstu iš knygų. Ir tai visai natūralu, kadangi vienas iš pagrindinių, iš karti akis krintančių šito seklio bruožų, kuriuo jis man ir patiko, tai yra jo literatūrinis išsilavinimas ir gebėjimas kalbėti tokiomis neakivaizdžiomis citatų nuotrupomis. Be to labai sąmojingai ir vietoje jas vartojant. Ir turiu pripažinti, kad pavyzdžiui, ieškoti Vimsio citatų šaltinių ir juos paskui skaityti buvo, jeigu taip galima sakyti, irgi visai neprastas literatūros studijų kursas. Mm-hmm. Apskritai, literatūriškumas, už kurį kiti, pavyzdžiui, Sayers kritikuoja, jai yra būdingas ir man jisai kaip tik patinka. Ji pati buvo literatūros mokslininkė, jinai vertė Dantės dieviškąją trilogiją į anglų kalbą, rašė pagal ir teologinius kūrinius. Ir iš vis, su jie man buvo panašiai kaip su jos herojum. Tai yra, pradėjau nuo detektyvų, pamažu perėjau prie kitų Sayers tekstų, paskui prie jos biografijų, kurių yra bent trys ir visos labai geros. Ir iš vis labai džiaugiuosi daugiau apie ją sužinojusi kaip apie asmenybę. O Lordas Piteris, tas jau mano herojus, pirmame detektyviniam romane Kieno lavonas, pasirodo toks tuščiagalvis, aukštuomenės turtuolis ir plepys, panašus į Bertį Vusterį iš serialo Džipsas ir Vusteris. Nors, kaip ir paaiškėjo, turi pirmo pasaulinio karo, kuriame dalyvavo atmintį apkasų traumos pavidalu. Bet vėliau kiekvienoje knygoje jis vis labiau rimtėja, ko nepasakysi apie kitą nuostabą knygos heroją, tai yra stebuklingai personažą Lordo Piterio mamą našlaujančią Denverio hercogienę. Paskui ten prasideda jo sudėtingas romanas su kita detektyvų heroja Harriete, ir šitie detektyvai dar be to yra ekranizuoti. Tas ekranizacijas galima nesunkiai rasti YouTube. Ir iki šiol Sayers ir Vimsio gerbėjų klubai, o tokie yra ir jie labai aktyvus, ginčijasi, kuris iš dviejų aktorių, Ianas Carmichaelas ar Edvardas Peterbridge'as, geriau suvaidino Vimsį. Tai čia aš įnesiu savo trigrašį ir pasakysiu, kad mano akimis Peterbridge'as. Žodžiu, trumpai apibendrinant, tai yra detektyvo herojus, kuris yra gerokai daugiau negu tik seklys ir kuris leidžia įeiti į labai platų pasaulį. Taip, tavo ta mokyklinė nuostata diskas, taip, taip. Tokia labai, labai stipri ir galinga. Aš jo labiau, kad man patinka tai, kad tu taip nuosekliai, mes apie Vimsin, kai tik tai eina apie aukso amžiaus detektyvus, visuomet jį prisimenam ir aptariam ir iš tavo pusės taip pat. Ir tas nuoseklumas, jis yra labai stiprus. Bet tu paminėjai apgavystę pačioje pradžioje ir pas mane irgi ta apgavystė taip pat bus šiokia tokia ir dar daugiau tai bus dviguba apgavystė, nes kaip ir grasinau anksčiau, taip ir darau, ir ką ir tu ką tik padarėjai, tai yra, tą darau pats, bet savo mėgstamus seklius dėliosiu ir dėlioju chronologiškai. Taigi, aš praleidžiu vaikystę, kaip mes ir sutarėm, su anuomet akivaizdžiu Sherlocku Holmesu, apie kurį mes ir negalim kalbėti pagal taisyklės, ir einu į paauglystę, kurioje jos ankstyvesnėje stadijoje turėjau vieną mėgstamą detektyvą iš aukso amžiaus klasikos, kaip ir pas tave, o vėlesnėje stadijoje kitą, ir vėlgi taip pat iš aukso amžiaus. Vėliau aš išskirsiu vieną, kaip ir tarėmės. Taigi, būdamas kokių 11, perskaičiau pirmą ir ilgą laiką vienintelį sovietų Lietuvoje pasiekiamą Rekso Stauto romaną Skambutis prie durų. Ir man didžiulį įspūdį padarė pagrindinio herojaus pagalbininkas, energingas ir šmaikštus Arčis Gudvinas. Man patiko jame viskas, nuo fizinių duomenų iki tobulo mokėjimo vesti ironišką greitą pokalbį bei gebėjimą atsikirsti savo šefui, bet atsikirsti liekant pagarbių. Tai yra virtuoziškas mokėjimas. Ir aš, tuometinis 11-metis, jį pasirinkau net savo elgesio modeliu, Arčį Gudviną. Bet aišku, iš visų tų jo savybių paėmiau lengviausiai pasiekiamą to veikėjo elementą, tai yra valgio prioritetus, valgymo prioritetus, iš kurių man didelį įspūdį padarė Arčio Gudvino pusryčiai. Šaltą pieną jis užkasdavo virtomis morkomis. Sovietmečių ir
pieno ir morkų buvo ir aš šitą gana bjaurų patiekalą kelis kartus pasidariau ir suvartojau, bet negavęs aiškių, nepamatęs savyje aiškių tokio gudvinėjimo ženklų, tą kankinę mečiau. Bet gana greitai amerikietį gudviną permušė škotas Alanas Grantas iš Josephinos Tei romanų serijos. Ir anuomet man darė įspūdį ne tik jo dedukciniai sugebėjimai ir škotiškas charakteris, kuriame vėlgi reikia paminėti, kad buvo labai geras mokėjimas kalbėti, tai yra tas dialogo menas. Bet tuo metu, kaip galbūt man buvo tokie 12, 13, 14 metų, tai yra jo, Alano Granto, nuolatinis buvimas melancholinio įsimylėjimo būsenoje. O tai, Rasa, sutik, yra paaugliui labai artima būsena. Ir šitaip Alanas Grantas, atsakau į pirmąjį užduotį, tampa mano pirmuoju mėgstamiausiu sekliu ir kartu su visa Josephinos Tei kūryba lieka favoritu iki šiol. Nu ir ką aš tau galiu pasakyti, puikus abu personažai ir visiškai pasirašau po tavo pasirinkimu, o dabar einu prie savo antrojo. Tai antra mano mėgstama detektyvų herojė yra amerikiečių rašytojo Saros Parecki sukurta V.I. Varšavski. Turbūt reikėtų sakyti Varšovski, bet na, mes sakykime, kaip jau natūraliai skaitosi. Apie ją Parecki parašė jau 22 knygą, vadinasi Pay Dirt, netrukus turi išeiti ir aš nekantrauju ją perskaityti. Ir iš to, kiek tų knygų yra, manau, nesunku atspėti, kad su šita heroja aš praktiškai užaugau. Nes pirmas detektyvas apie V.I. Varšovski, kuris vadinosi Indemnity Only, pasirodė 1982 metais. Tai jau, žodžiu, daug metų. Varšovski, kaip ją visi vadina, yra privati detektyvė, jinai dirba Čikagoje ir tyria daugiausia finansinius bei korporacinius nusikaltimus. Čia kol kas atrodytų labai neįdomu, bet ji yra klasikinė tokia seno raugo feministė. Ir šitam aspektui skiriama nemaža kiekvieno detektyvo dalis ir praktiškai ideologinius užtaisas. Varšovski nežmoniškai užsispyrusi, labai savarankiška, absoliučiai nepaperkama. Jinai sentimentaliai myli skurdžius Čikagos rajonus, kuriuose anksčiau gyveno emigrantai, lenkai, italai ir žydai, kuriuose jinai pati užaugo, nes jos tėvas buvo lenkas policininkas, o mama italė operos dainininkė, pabėgusi per karą iš Italijos. Nežinau, ar sprendžiant pagal visus šitos požymius, net norėdama būčiau galėjusi sugalvoti ką nors absoliučiai labiau priešingo Lordui Piteriui Vimsiui, kurį pasirinkau anksčiau. Bet kažkaip man labai logiškai susidėlioja už tai, už ką abu šitos personažus mėgstu. Tai yra už nuoseklumą ir visapusiškumą ir tai, kas angliškai vadinasi integrity. Tai yra, na, tokį nuoseklų, tvirtą, vieningą charakterį. Ir, žodžiu, Varšovski yra labai gyva, labai įtikinama herojė. Ir nors, skaitant apie jos įvairius fintus, ginant amžinus beglobius, mane kartais visiškai tiesiogiai ima siutas. Ir, manau, yra klausimų, kuriais aš su ja niekada gyvenime nesutarčiau. Bet vis dėlto, jau vien tas faktas, kad su ja nori įsiginčytis, rodo, kad autorė gerai padarė savo darbą ir gerai sukūrė heroją. O dar gali būti aišku, kad aš tiesiog prie jos labai prisirišau. Nes vis dėlto apie kiekvieną net realų žmogų įdomu skaityti daugiau kaip 30 metų iš eilės. Ir niekaip negaliu atsistebėti, kad apie ją serialo nėra. Buvo tik vienas filmas pagal aną pirmą knygą ir ten Varšavski vaidino Kathleen Turner. Ir filmas buvo visai smagus, bet didesnio įspūdžio nepadarė, taip kad herojė liko grinai knygose. Rasa, ir aš vėl atsimenu, kad ir Sara Parecki ir apie Varšovski vis užsimindavo ir ankstesnėse mūsų laidose. Ir čia yra tas, vat, aš absoliučiai priimo argumentus šiuo atveju detektyvės mėgstamumo, bet dar vis kažkaip niekaip iki jos neprieinu, kad pačiam įvertinti, kaip visa tai atrodo. Bet, nu, vėl reikia užsifiksuoti, kad tai yra viena iš teritorijų detektyvinių, kurių aš dar nežinau. O aš savo reitingę pereinu iš paauglystės į jaunystę. Ir matau, kad mano jaunystės mėgstamas seklys atsirado maždaug tuo pačiu metu, kaip ir taviškė Varšovski, na, dešimtmečio anksčiau, 1974 metais. Būtent tada amerikietis Gregory McDonaldas parašė romaną Fletchas ir pradėjo savo 11 romanų seriją, kurią vėliau papildė ir keli spin-offai. Aš Fletchą į rankas gavau ne 74 metais, o maždaug po 20
20. Ir netitrukau nuo serijos tol, kol neperskaičiau visko bei nepažiūrėjau 1985 metų filmo, kur Flečą vaidina puikus ekscentrikas Chevy Chase'as, o man ekscentriški kūriniai labai patinka. Tai yra, bet vėlgi, aš viską dariau pavėluotai, bet laiko atstumas nuo kūrinių sukūrimo man įspūdžio visiškai nesugadino. Taip, prisipažįstu, kad Flečeris arba Flečas visuomeninės normas ignoruojantis, labai kibus, į nuotykius besivelintis noriai žurnalistas yra labai panašus į Archie Goodwiną, mano ankstyvos paauglystės favorytą. Jis irgi žaibiškai reaguojantis ir ironizuojantis pašnekovas. Aš net kurį laiką iš Gregorio McDonaldo romanų mokiausi dialogo rašymo meno. Bet jei ką nors ir išmokau, kol kas dar niekaip to nepanaudojau. Ir prieš kelis metus vėl žvilgtelėjau tuos romanus, norėdamas pasitikrinti, ar herojų žavesys išliko toks pat, ir šiek tiek nuliūdau, kad skaitimo džiaugsmas jau mažesnis, bet vis tik tai dar tebėra geri detektyvai su stipriu herojos charakteriu ir visiškai drąsiai juos rekomenduoju dar neskaičiusiems. Na, o beskaitydamas tuos romanus dar truputį panaršiau ir sužinojau, kad 22 metais pasirodė trečias filmas su Flečiu, jo dar nemačiau, bet pažiūrėsiu. Taigi štai toks mano santykis su antruoju mano herojumi. O va čia aš dabar galiu praktiškai pakartoti tai, ką tu sakei anksčiau apie mano heroją. Šita visata man yra visiškai nežinoma ir vat nieko net negalėčiau pasakyti, bet įsivaizduoju vėlgi, kad tai yra eilinis šmaikštus ir gerai mokantis kalbėti herojus, kas atrodo mūsų abiejų herojų pasirinkimuose išlenda kaip gana ryškus motyvas. Taip. Tai yra geri dialogai ir gebėjimai palaikyti pokalbį ir gebėjimai, na, kažkokiu būdu konstruoti tokią šmaikščią pasakojimą intrigą. Va, ir dar pamiršau pridurti tiesą, kai sakiau sąlygas, kad turbūt mėgstamiausiais detektyvais nesąžininga būtų rinktis ir, pavyzdžiui, Kormoraną Straiką su Robin Ellicott. Nes aišku, kad jie įeitų į bet kurį sąrašą, nors... Palauk, dabar staiga suabejojau, gal į tavo sąrašą net neįeitų? Na, jeigu kalbant apie mūsų favoritus, tai kaip to atrodo, juk negalima nei Straiko, nei Robin pavadinti, kad jie yra šmaikštaus dialogo meistrai. Jie yra normaliai šneka. Straikas kartais labai vykusiai pasako, nes pavyzdžiui paskutinėje knyga, aš dar kaip tik labai gerai atsimenu, kad ta bėgantis kapas, kai skaičiau, pačioje knygos pradžioje, kai prasidėjo intrigai, prasidėjo nuo labai gero Straiko atsakymo į kito krikštynų svečio frazę ir tada aš kažkaip iš karto apsidžiaugiu ir pagalvojau, štai, va, čia yra ta teritorija, kurioje man smagu. Taip, aš tą prisimenu tikrai, bet vis tiek, Straikas su Robin į visiškai favoritus nepatenka, bet jie tikrai nėra reitingo dugne. Man Straikas ir Robin yra priimtini ir laukiami detektyvų herojai, bet tik tuomet, kai jie dirba, o nesvarsto savo nesibaigiančius svarstymus apie savo santykius. Aišku, priimta. Tai gerai, dabar aš einu prie savo trečios pozicijos ir jinai bus tokia gal šiek tiek netikėta, nes aš ją labai sunkiai rinkausi. Nes čia kandidatais buvo ir tėvas Braunas, ir iš apsakymų, ir iš serialo, prie kurio kažkaip visai pripratau, ir pagaliau visokia ten klasika kaip Kolombo, ir šiaip daug gerų serialų su įdomiais herojais, net tokiais visai egzotiškais, kaip atsimeni, Agatos Kristi herojės, knygų herojus Svenas Hjersonas, apie kurį atrodo, kad nebebus daugiau serijų, tiesa. Tai aš nutariau ties trečiu punktu surizikuoti ir paminėti visiškai naują herojų. Ką tik tai pasirodžiusi pirmoje danų kilmės autoriaus Oskaro Jenseno angliškai išleistoje knygoje Hele ir mirtis, Hele and Death. Ir šitas herojus būtų meno istorikas Torbenas Hele, danas gyvenantis Britanijoje, baigęs Oksfordo universitetą. Ir šitas detektyvas yra tokia tikrai vykusi improvizacija aukso amžiaus detektyvo motyvais. Tai yra keli buvę kurso draugai, atvažiuoja paviešėti pas vieną iš jų, praturtėjusi iš tokios internetinės programėlės, beje, labai gera internetinė programėlė, kuri padeda atrasti smulkius daiktus, jeigu kurie pasimetė, tai vat štai, ko mums visiems reikia. Ir kai jie visi susirenka nuo šaliame kaimo dvare, jos, žinoma, ten užsninga, o šeimininkas, žinoma, nužudomas. Ir tada Torbenas, naudodamasis savo profesiniais metodais, imasi tirti nusikaltimą.
Skaičiau, kad čia pirma būsima serijos knyga ir tikrai lauksiu naujų, nes kaip tik šitoje man labiausiai patinka tie detektyvo, na, neprofesionalo detektyvo, naudojami profesiniai meno istoriko metodai. Nes aš labai mėgstu detektyvus, kuriuose parodoma, kaip keičiasi požiūris į daiktus priklausomai nuo vis naujos informacijos. O detektyvai apie meno istorikus visada būna smagus. Štai pavyzdžiui, Iano Pirso serija apie Jonathaną Argailą. Ernestai, tau tai dar turėtų būti įdomu ir kolegiškumo sumetimais, kaip bendro profesionalo. Ne ta žodis įdomu, nes štai, Rasa, vat, tai ką tu dabar papasakoji, štai apie ką aš ir kalbėjau, minėdamas mūsų laidos šiandieninę edukacinę funkciją. Mes, na, šiuo atveju, tu... Nuolat pranešam apie geriausius dalykus, kurie gali praslysti pro mėgėjų akis. Ir aš nedelsiant įtraukiu Oskarą Jenseną ir jo Torbeną Helę į savo privalomai skaitomų sąrašą. Ir kai bus kokia nors proga, mes tą romaną, kai aš jau irgi perskaitysiu, aptarsim išsamiau. Dabar galvoju, kokiagi tai gali būti proga. Tarkim, Janas Pirsas ima ir parašo dar vieną romaną apie tavo jau paminėtą Jonathaną Argailą, kuris ir yra mano brandaus gyvenimo etapo mėgstamiausias seklys, tai yra mano trečiasis favoritas. Aišku, Pirsas tokio romano neparašys, bet jei atsiranda nauji autoriai, tokie kaip Oskaras Jensenas, kuris į detektyvinius siužetus įtraukia menotyrininkus arba galeristus, tai gal tokių bus ateityje ir daugiau, tiek daugiau, kad mums jų užtektų laidai. Bet čia yra viena išlyga. Jeno Pirso romanuose menotyrinė bazė labai stipri. Faktiškai tai yra vienintelė detektyvinė serija apie meno nusikaltimus, kuriuose meno išmanimas yra aukščiausio lygio. Ir turbūt būtent dėl tos serijos herojus Jonathanas Argailas ir pateko į mano favoritus, nes jis Pirso rankomis. Nuolat mokosi, jis mokosi žiūrėti. O akies šlifavimas yra svarbiausias meno žinojimo kokybės faktorius. Ir čia yra toks mano kaip ir pranešimas visatai, kad negalima rašyti detektyvų apie meno nusikaltimus arba detektyvų, kuriuose menas yra kaip svarbus faktorius, jei akies šlifavimo tame žiūrėjimo faile yra, sakysim, tik Luvras, Prado ir kelios pinakotekos ir Londono nacionalinė galerija. Tai yra per mažai rašymui detektyvų apie meno nusikaltimus. Ir aišku, dar reikia pridėti, kad Argailas puikiai valdo dialogo meną, bet tai jau aš jau pats matau ir tu pati, Rasa, pastebėjai, yra mano ir, kaip matau, ir tavo detektyvinės literatūros silpnybė. Ir dabar, bekalbėdamas apie Argailą, dar kartą supratau, kad man laikas perskaityti visą seriją. Ir kai pasakiau, kad laikas perskaityti visą seriją, supratau, kad reikia perskaityti ir visus kitus Pirso romanus irgi dar kartą. Ir beje, tai yra dar antra edukacinė funkcija. Mes labai dažnai primename apie dalykus, kurie verti ne tik vieno perskaitimo, bet verti perskaitimo dar kartą. O tai yra vienas iš didžiausių komplimentų, kokį galima pasakyti knygai. O kalbant apie seklius, kuriuos tu paminėjai, tai ir vėl man nugėda sakyti, bet Jonathanas Argailas irgi yra prie mano mėgstamųjų, o šita Pirso meno istorijos detektyvų serija yra viena iš smagiausių, maloniausių ir tikrai vertų perskaitimo, kiek aš skaičiau. Bet dabar, žiūrėk, mes pakalbėjome apie mėgstamus seklius, mėgstamus herojus ir dabar dar turim truputį laiko pakalbėti ir apie mėgstamus aktorius, kurie juos įkūnyja. Ir dabar aš, aišku, visiškai nesunkiai suprasi, kad vedu link Andrew Scotto, kuris suvaidino Ripley seriale pagal Patricia Highsmith detektyvus ir kurio šito serialo mes seniai laukiam. Ir nes tai tu Ripley pažiūrėjai jau, ar ne? Na kaip, taip, galima sakyti, kad aš jį pažiūrėjau, tai yra visos serijos, to suformuluosiu tiksliau. Rasa, aš ką tik pasakiau, kad geri dialogai yra mano silpnybė. Pasakiau taip. Taip. Ir tu tam pritari, nes ir tavo taip pat yra. Taip, absoliučiai taip. Bet aš darau didžiulę išlygą, tai galioja tik literatūrai. O štai filmuose
išskyrus vėlgi detektyvinius filmus, kurie, mano nuomonė, yra siužeto vizualizacija. Bet tikruose filmuose ir serialuose, man atrodo, kad dialogų iš viso nereikia. Ir žiūrėdamas Riplį, aš su didžiuliu malonumu pasižiūrėjau pirmą serialo seriją, kur buvo baisiai gražus ir baisiai, aš sakau, be ironijos. Tikrai labai gražus nespalvoti vaizdai ir, kas svarbiausia, beveik nebylus, bet puikiai akcentuotas veiksmas. Tai yra, buvo žvilgsniai, buvo kažkokie antspaudo padėliojimai, buvo dar kiti judesiai, bet kadangi Riplis tame mieste yra vienas, jis neturi su kuo kalbėti. Tai jis ir nekalba kaip realybėje ir mes nekalbam su savim, kai esame vieni arba kažką, tai, kažką darome. Ir tai buvo, nu, faktiškai galėčiau pasakyti, kad viena iš pačių gražiausių ir pakankamai įdomių mano matytų serijų. Bet tai ir tetruko tik tai tą vieną seriją, nes vos tik tai prasidėjo antroje serijoje haismitiška pokalbinė klampinė. Tai yra herojai prabyla, paaiškėjo jų trūkumai. Aišku, tie operatoriniai gražumai, jie taip ir nesibaigė, bet jie serialo neišgelbėjo. Ir aš, pavyzdžiui, visiškai pritariu režisieriui Christopheriui Nolanui, kuris daug kartų tai yra sakęs ir dar kartą ir visai nesenai pasakė, kad jis nekenčia dialogų ir nori kada nors padaryti filmą be jų. Ir kodėlgi ne, jeigu jau yra padarytas serialas nespalvotas, tai galima žengti dar vieną žingsnį į klasiką ir dalyti serialą nebylų. Turbūt, kad galima, bet man, pavyzdžiui, tai galiausiai tavo išvada kokia apie serialą Riplis? Jis labai gražus, bet blogas. Va, kaip aš džiaugiuosi, kad tu tai pasakei. Nes aš turiu prisipažinti, kad normaliai šito serialo pasižiūrėjau gana nedaug. Ir va, kai įsijungiau, atsisėdau ir taip jau spėjau pasinerti tą, kaip tu sakai, baisiai gražų nespalvotų vaizdų pasaulį, kuriame realiai svarbiau, kaip atrodo kiekvienas kadras, negu tai, ką personažai veikia tuose kadruose. Nors ten veiksmas, aišku, irgi yra grožio dalis. Bet paskui aš tą žiūrėjimą atidėjau, nors prieš tai griežtai sau daviau komandą susikaupti, nepradėti klausinėti, kur čia veiksmas ir kas čia ne taip, ir vėliau grįžti prie serialo. O tada taip atsitiko, kad, taip sakant, įsiterpė likimas. Aš laukdama sėdėjau ir skrolinau telefono juostą. Žodžiu, pereikim prie gražios lietuvių kalbos. Taigi, kažko laukdama peržiūrinėjau tokius visokius fragmentus, kurias paslaugiai išmeta juostą. Atsimeni, žinai, kaip būna. Taip. Va, ir staiga man išmetė dviejų serialų fragmentus. Ir jie man labai aiškiai padėjo suprasti, kodėl aš nebeprivertinėsiu savęs žiūrėti trečią serialą, tai Riplį. Tai va, pirmas fragmentas buvo gabaliukas iš serialo Peaky Blinders, kurį visi žino, serialas apie 20 amžiaus pradžios Manchesterio kriminalines gaujas. Ir ten fragmentas buvo tas, kai Tomis, kurį vadina Kilianas Murphy, kuris savaime savo išvaizda tikrai gali prilygti Andrew Scottui. Žodžiu, Tomis sėdi savo pabe ir klauso, kaip Beatrice, stovėdama ant stalo, dainuoja liūdną airišką dainą. Ir tada kamera nutolsta nuo veikėjų veidų ir mes matom dvi figūras pabo interjere, apšviestas šviesos ir taip toliau, žodžiu, praktiškai nuotrauka. Tik ne 20 amžiaus 60-mečio Niujorko kaip Riplyje, o kitų laikų. Bet ta nuotrauka nėra savaime svarbi. Ji yra filmo dalis. Tai va, čia tą svarbu prisiminti. O antras fragmentas buvo ištrauka iš spektaklio Vanę Londono nacionalinėme dramos teatre, kur Skotas vaidino visus Čechovo pjesės personažus. Ir kur, nepaisant jo nuostabių vaidybos gebėjimų, buvo kažkaip labai aiškiai matyti, kad jis veikia tuštumoje. Ir va, čia yra mano įspūdis apie Riplį, kad tai yra gražumas tuštumoje. Ir kad man tai vis dėlto nepakankamai įdomu. Ir tada kaip kontrastą galiu paminėti dar trečią fragmentą. Nes, nu taip, teko ilgai laukti, aš ilgokai skrolinu. Atsimeni irgi pati serialo Fleabag pabaiga. Kai herojė sėdė autobuso stotelėje, prie jos prieina tas hot priest, reiškia kunigas, kurį vaidina Andrew Scottas. Ir ji pasako kunigui, kad jį myli. Ir tada tas jų visas pokalbis, atsisveikinimas.
Ir vėlgi, labai aiškus įspūdis, kad nepaisant kunigo nuostabumo, nepaisant puikaus Andrew Scotto vaidmens, gyvybę viskam tam suteikia Fleabag, tai yra herojė, tai yra Phoebe Waller-Bridge. Žodžiu, man vėl pritruko kažkokios gyvybės ir tikrumo. Ir vargu, ar ką galima daugiau pridėti, jo labiau, kad ir laidai skirtas laikas pasibaigė, todėl mums belieka atsisveikinti. Viso gero. Iki kito pirmadienio. Jei užsinorėsite šią laidą paklausyti dar kartą ar išgirsti jau buvusias, tai reikia susirasti nenušaunamus siužetus LRT radiotekoje.